Respublikos aukščiausiosios tarybos šeštoji sesija. Respublikos ministrų tarybos pirmininkų pavaduotojas draugas Šumauskas skaito pranešimą apie krašto liaudies ūkiui atkurti bei išvystyti penkmečio planą. Bendra Respublikos pramonės gamyba stalininio penkmečio pabaigoje 80% prašoks prieškarinį gamybos lygį. Bus išvystytas žemės ūkis ir išaugs gyvulininkystė. Svarbūs darbai bus atlikti švietimo, kultūros, sveikatos apsaugos ir socialinio aprūpinimo srityse. Penkmečio pabaigoje išaugs Respublikos dirbančiųjų medžiaginį ir kultūrinį gerovį. Finansų ministras draugas Drobnys skaito pranešimą apie valstybinį 1946 metų biudžetą. Sėkmingas penkmečio vykdymas glaudžiai susijęs su šių metų biudžeto įvykdymu. Pirmieji penkmečio metai turi sukurti tą bazę, kurią remiantis mes įvykdysime savo respublikoje pirmąją grandiozinę stalininio penkmečio darbų programą. Rudaminos, Mickūnų, Riešės bei Maišiogalos valsčių valstiečiai ir naujakuriai, pirmieji nuėmę ir iškūlę žiemkenčių derlių, skuba atlikti savo pareigą valstybei. Į Vilniaus elevatorių atvyko su grūdais raudonoji gurguolė, kurią sudarė daugiau kaip 200 vežimų. Čia įvykusime mitinge valstiečiai ir naujakuriai pasižadėjo prieš laiką pilnai atiduoti nustatytas grūdų prievoles ir patiekti didelius ant norminių grūdų kiekius į tėvynės fondą. Pakankamai maisto produktais aprūpinti miestų dirbantieji greičiau atstatys hitlerininkų sugriautą pramonę ir visiems respublikos gyventojams pagamins reikalingų gaminių bei žemės ūkio mašinų. Socialistinių lenktynių pieno prievolėms valstybė greičiau atlikti iniciatoriai. Šį garbingą žygį išpildyti jiems trukdė vokiškai lietuviški buržuaziniai nacionalistai, dvarininkai, buožės ir pastarųjų samdiniai. Banditai nežiūrėčiams grasino, juos terorizavo, nužudė valstietės Bertautienės vyrą paprastą valstietį. Bet mieželių valstiečiai ir naujakuriai laimėjo. Pirmieji respublikoje pilnai atliko pieno prievolės valstybei ir jiems įteikta pereinamoji raudonoji vėliava. Mitinge mieželiečiai pasižadėjo pristatyti į tėvynės fondą papildomus pieno produktų kiekius. Baisiogalos tarybinis ūkis greta kitų gyvulių dabar jau priskaito 140 karvių. Melžėja Marcelė Ančerytė tiksliai prisilaikanti visų melžimo taisyklių.
penkmečio laikotarpyje šiuveislinių gyvulių skaičius žymiai išaugs visuose respublikos ūkiuose. Tarybiniai ūkiai, socialistiniai santvarkos pagrindas, visiems dirbantiesiems užtikrins pilną aprūpinimą geriausiais maisto produktais. Jūrų uostas Klaipėda kasdien praturtėja naujais įrengimais. Kitoms tarybinėms respublikoms padedant, čia pastatyti du galingi kilnojamieji kranai, galintieji iš karto pakelti po 45 tonas krovinių kiekvienas. Dabar šis uostas, aprūpintas sunkiasvoriais kilnojamaisiais kranais, yra pilnai pasiruošęs priimti ir iškrauti didžiuosius jūrų laivus.